Kol bus baigtas kelio Kėdainiai-Cinkiškiai remontas, teks laukti ilgiau nei planuota. Besidarbuojančius kelininkus sustabdė netikėtas radinys Josvainiuose. Vykdant valstybinės reikšmės krašto kelio Kėdainiai-Cinkiškiai paprasto remonto darbus, darbai yra atliekami per Josvainių miestelį ir nusifrezavus viršutinę asfalto dangą buvo aptiktas lauko akmenų grindinys. 500 metrų ruožė. Prie kelio daržovėmis prekiaujantis Vytautas rodo, kur atkastas grindinys. Matosi, va, kur yra smėlis, tai buvo duobės išimti. Vyras nustebo pamatęs akmenis ir sudrausmino kelininkus toliau nerdyti. Sako, ką gali žinoti, gal vertingi, todėl reikia saugoti. Iš akmenų išgrįsta buvo nais laikais, tai žinot, taigi rankų darbas. Ne technikas. Apie kelią kalbinti Josvainių gyventojai daug nežino. Iš vyresniųjų sako girdėję, kad prieš užlyjant asfaltų jis buvo grįstas akmenimis. Esą tarpų karių akmenys čia vežimais buvo suvežti. Darbavosi daug miestelio žydų. Mano dėdis statė tą tiltą, buvo čia medinis tiltas, da pradžių iki anais laikais statė. Vienas dėdė, kitas dėdė statė tiltas per Šušvę. Šita gatvė kaip pagrindinė apgyvendinta jau gana seniai, tarpukariu tikrai jau čia dalis namų buvo, bet ne visi dabartiniai stovėjo. Tai, o grindinys bent jau nuo 69 metų, tai tikrai ir anksčiau žinoma buvo. Paveldosaugininkai laikinai sustabdė kelio remontą. Darbai bus tęsiami atlikus archeologinius tyrimus. Patys josvainiečiai mus paskambino, patys domisi, kad tai yra vertinga, atsidarė darbų metu, atvažiuokit, patikrinkit. Vadinasi, visuomenė jau domisi istoriją savo kraštu ir jiems yra aktualu. Kiek atkastas grindinys vertingas paaiškės po tyrimų? Be tyrimų mes negalim pasakyti, kokia jo išliekamoji vertė. Atlikus archeologinius tyrimus mes kreipsimės į vertinimo tarybą. Dėl teisės apsaugos suteikimo, ar bus įrašytas į registrą ar ne grindinys. Jeigu pasakys, kad tai yra vertinga, tada galbūt bus taisomas projektas ir galbūt mes išreikalausim, ar bus keliami paveldosaugos reikalavimai kažkokiu elementu išsaugomui, bet tai yra jau ateitis. Kol bus atliekami archeologiniai tyrimai, bus leidžiamas eismas keliu, viena eismo juosta. Kaip bus atnaujintas kelio remontas, taip pat kelias nebus uždaromas ir bus pravažiuojamas, tai gyventojams didesnių nepatogumų neturėtų sukelti. Kelio remontą tikimasi atnaujinti rudenį. Reporterė Loreta Mačiulienė.